pasaulinė pandemija. Jau, žinok, žmonės miršta, lavonų pilnos gatvės. Nu, tegu jį vėl nejau, praeitą savaitgalį kariavom, nors tas aišku karas niekur nesimė. Aš netraudo, neapsirengiau, kad kraujo nesimatytų, kai mane peršaus. Vyrus tai paprastai dulkina, žinai kaip. Nu, kaip kilimus pakabina ant to, žinai, ir daužos. Arba per kitą galą. Nu. Irgi taip. Nežinau, kur tu čia ten, ne mano tema. Taip, bet tu ten apie skylės kažkurį kontrolinį irgi aiškinai ir gana ilgai. Tai, žinokit, vat, su Gintaru ilgai ieškojom. Nu ir atsitiktų man, kad čia savaitę vienoje iš pirmųjų puslapių radom prieš savaitgalį štai tokią informaciją. Bet aš taip ir nesulaukiau mielosios mūsų Seimo pirmininkės atsiprašymo tos merginos giminių. Apie kurią jūs kalbėjote, taip, sąmokslo teoriją. Taip, taip. Kur jinai darė reklamą skiepam ir visus maišė su žemė. Yra toks Rimvydas Valatka. O. Pasaulio čempionas. O. Ar žinai, kokioj sporto šakoj? O. Aš tau po to pasakysiu. Taip. Dabar ateis koks nors striogas su tuo veterinorium, pašnekės apie pandemiją, kaukš. Tai čia. Tai aš tik tai noriu visiems priminti, kad paskutiniais duomenimis prezidento reitingas paaugo 7% Tai Gintarai, biški šiauriau yra Filipinai. Nu. Ir biški ten Filipinuose yra koks tas garsusis kurortas? Nes Puketas? Puketas. Nesu ten buvęs. Taip, o kas Puketas yra kino sostinė? Čia, toliau jis įrašo. Taivanas yra pavyzdys, kaip reikia kovoti su pandemija. Tik šiais metais netikėtai prasiveržė viena pandemijos banga ir ta jau suvaldyta, nes vyriausybė elgiasi griežtai ir ištingai. Gintar, šikna šito reikalo yra tame, tai nafiga reikia skirti 12 milijonų molų įrengimui, kada nėra farmacijos. O aš prisiminiau Narkevičiaus kotletukus. Jo, bet aš čia... Tai vieniems galima, kitiems negalima, taip, ne? Ir tu neužmiš vienas dalykas. Aš visai pilnai sutinku su Pišu, kad jos šutviai maro tikrai nėra. Aš kukai, tai mano, tai mano. O įsivaizduoji, samagoną, jeigu rastų tavo automobilio bagažinį, šakės. Nėra, sar. Aš jį greičiau išgersiu, negu Morgana Danielė spės papirosą surūkyti.